Sveikas, anukas. Reik pagalbos. Faibėmų serverį noriu atidaryti. Importinės mašinas pardavinėsiu šaibas kalsiu. Ar gali padėti? Kuo aš tau galiu padėti? Tai nukreip tave į Zeb Hosting. Zeb Hosting yra vienintelis oficialus FiveM partneris. Serverį įsigyti ir konfigūruoti net tu sugebėsi. Prireikus pagalbos, jūs lauks 24 valandos per parą, 7 dienas per savaitę. O jei užsimanysi kitokio žaidimo serverio, pas juos yra daugiau nei 100 žaidimo hostingų. Apsilankyk zebhosting.com, išsirink hostingo paslaugos, kurios prasideda nuo 4,90 €, panaudok kodą Stitches ir gausi 20% nuolaidą. Matai kaip čia? Ačiū tau, lėkiu užsukti. Nerušką, Zeb Hosting, kai noris, daugiau galios. Tai kągi, sveiki visi. Mes ir vėl susitinkam kelyje du, legendijame žaidime. Trečias epizodas jau. Aš net nežinau, kur aš važiuoju. Laukit. Reik važiuoti apie pasikrovimą. Pasikrausim, kažkur nuleksim. Nu neapiepsim, buvo geras. Čiut neapsivertėm. Reiks pasukt mum į dešinę, važiuosim į Sandy Ranchą, ten pasikrausim gal kažkur, nuvažiuosim kažkur. Kaip su kūro reikalai, šiaip reik tur kūro. Man atrodo, čia reikėjo pasukt kažkur. Ten bet žemėlapis tai labai geras. Sugrūdau mašiną į priekį. Oi, kairė, Sandy Ranchą, važiuojam. Nu, nėra labai geras kelias. Bet nukirsim bent kampo. Nu, ir aš labai tikiuosi, kad čia galėsim pasikrauti kažko. Nes jeigu negalėsim nieko pasikrauti, bus labai negerai. O, žiūrėkit, važinėja žmonės, važinėja. Pasilenkiam. Kur mano šviesos? Šitas įjungt. Šiaip lyt pradėjo, zajabys. O, Sandy Ranchą atvažiavom. Pažiūrėsim, ką čia galim pasikrauti. O, pieną galim pasikrauti. Nukraunam. Davai važiuojam, kur mums reikia? River Valley. River Valley, gerai, River Valley. Ar mums reikia... Oi, op, šikmat. Ko aš į mane atsitrenkė? Nu tai gaidyti, kad tu važiu... Krovinio pažeidimo 77%. Tau būtina buvo taip nepadaryti. Dvi štukas sumokėjau, kad gaidys į mane įvažiavo. Super. Čia prasme, tiesiog super. Ai, čia į minusą, bet su tokiais važiavimas tik į minusą. Tiek aš pinigų apšitų nežinau. Važiuojam, reik nuvežti. O pro kur važiuoti? Lemba čia kokį ratą reik daryti, čia kaip tų kelių nėra. Pizdės. Trečiu bėgiu, tai bevažiuoja mašina. Oi. Jung ketvirtą, būk žmogus. Ir kūro nėra, eik tu šiknon, gerai. Žiūrim, kur degalinė bus, reik susipilt. Na, mums dabar reik sukti į kairę, važiuosim per aplinkų, per viršų. Mes daugiau, bet niekur nelabai kur ir pravažuot. Čia mes jį patiem daug prisikrovim, kad mes taip sunkiai važuojam, ar kas čia yra. Bandytai, blėt, važinėja. O mums pizda, man atrodo. A ne, žiūrėkit, neapsisuka bandytai, gerai. Taip, pasižiūrim, jo, sukam į kairę. Kertam kampą, nėr čia ko važinėti tiesiai. O, antras valtas, skirtkai tas reikalas. Kiamba, pizdėti tai mašinai. Čia degalinė kažkur yra, matau. Reiktų šiaip užsukt. Kaip aš lenktynėse galiu būti antras? Nesąmonė. Aš būsiu paskutinis ir nežinau, aš atvėsiu iš vis pristatyt. Dabar greitai be sustojimo užsipilam kūrą. Ateip, va. Ne, ble, dar štuką už degalus. Į minusą. A dabar pavažiuojam prieš eismą. Įsinam tiesiai. Jo, varam tiesiai, pažiuosim aplinkui. Bandom spaust. Mulės, čia galima ir apsiverst taip. Reik neįsidrasti, nes man atrodo, mes vėl kalsim kažkur, čia gali būti paskui vėl negerumo. O, blėt, bauda vėl, nu tu kurmi. Ne, aš matau, kad aš į minusą dirbam.
Bet dirbt reikia, dirbt reikia. Nieko kitaip nebus. Vis penktas, stabdom. Bet į vandenį tik neįlėk, bu geras. Milicija, milicija. Arba nestabdytų vafliai. Aš rimtas rimtai. Bet mane vejas, aš matau. Tik pro kur jie važiavo, kad aš jau antras net. Nieko nesuprantu. Spaudžiam shiftą, kad greičiau važiuotume. O, žiūrėkit, avariją padarė, pahūras. Kad čia jie visi blemba susitrankė, tas prieš eismą ten važiuoja, matau. Ką jie čia išdarinėja? Kaip vėl įjung man valytuvus? E, pasitrauk, gaidį. O, tu, nu, nieko nematau, ženklas, ženklas, ženklas. Pavažiavom. O, tu, blėt. Ir susikabinam vėl. Ir vėl susikabinam. Tik, blėt, matai, kad aš važiuoju, nahui. Debilė, tu, blėt. Vėl štuka 500, zajabės. Į minusą. Į minusą, kaip, blėt, tolka tak, nahui. Pent antras vis dar. Tas lietus, tai zajibali, kaip man valytuvas įjungt. Gerai. Valytuvai veikia, važiuojam toliau. Blėt, netraukia tas triperis. Jop, šikmat, reik naujos fūros, nieko nebus. Davai, užšokam greit pasitaisyti, gal da kažko nesutvarkiam man. Ne, viskas sutvarkyta, lyg ir. Davai, davai, kitą bėgį jung. O, matau, degalinė bus, reiks užšokt. Lema, man tas mašinas nepatinka, man su jom važiuot. Jau, blėt, nemoka važiuot. Ok, tu kurva, ok, tu kurva. Mentai stovi. Degalinė, greit užšoksim. Reik mokėti, va taip va kurą prisipilt greitai nesustojus. Bet kai lenkiniauti reikia, tai labai gerai praverčia. Gerai, išjungiam. Nebereikalinga. Nebelyje. Kebritai, jeigu norite dar vienos dalies keliedų, nepamirškite paspaus laiką. Nu, 100 laikų ir padarysim dar vieną keliedų epizodą. Išspauskit, spauskit laiką, nepagailėkit, parodykit, kad patinka jom ir bus ateityje. Kas ten vėl blemba susimuturavo? Kad kairės pusės veidrodėlė nėra, va tai yra blemba dešinės, tai yra. Veidrodėlė nėra, tai nelabai gerai. Žiūrėkime, mes pasivijom vieną ar nelabai. Pasivijom kažkiek. Lemba, dabar nežinau, man sukt reikia ar nereikia. Nereikia, dar varam tiesiai. Nu dabar jau visą laiką tiesiai. Jūs penktas, kaip aš galiu būti penktas, jeigu aš antras? Nebent jau pagal laiką. Aš matau, jie aš pasivysiu, o jau bus kaip jam, kaip pasivysiu. Aplenksiu. Davai, davai. Ta 14 minučių turim pristatyti siuntų. Piškia aš už grybą bebuvom, bet nieko. O, 100 lėkiam. Blėt, su tais posūkis gali būti tiskai negerai. Lenksiu, gaidį lenksiu. Jo, jo, tu stabdyk. Tik, blėt, manęs neblokok, pūro, dėlbajo, bet, na, bet tris juostas važiuoji. Nu, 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 kodai tu, blėt? Degradas, paskutinis. Blėt, aik tu nahui. Aik tu nahui. Ai, blėt, blėt. Ir prapisau ir krovinį nahui viską, blėt. Į fūrą dar apsivertė 3 kartus, blėt. Tu kurvė, kurvė, nu kas... Nu kas per nesąmonė, blėt? Kas čia dabar dar vyksta? Aik tu nahui, kaip šiam užsistryš, žinau. Palauk, blėt, man tai reikia išvažiuot. Pizda fūrai, na. Nu va, da... Ir pastatė prieš priešą. 3500. Oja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 j
bet norėsim žaist. Gerai, važiuojam iki River Valley, pasikrausim kažką, bandysim nevežt kažką kažkur už kažkiek sajabys. Ne, nu, ta prasme, nu blėt, aš nebegaliu.
kokia šikna čia yra. Tiek nedaug buvo likę, būčiau nuvežęs, pristatęs, uždirbęs kažkiek pinigų ir viskas, ir važiavęs toliau. Nesiseka, dėdė, nesiseka. Pastoviai, reikia gal važiuoti ramiai? Aš nežinau, bet nespėsiu tada ramiai. Į laiką nespėsiu, lenktyniaut nespėsiu. Šitie važiuoja, blėt, per tris juostas dar, blėt, užkišinėja. Triperiai. Na va, atvažiavom lyviai valiai. Taip, žiūrim, ką galim pasikrauti. Konservuoti mėsą į Sandy Ranchą. Nu atgal ten, kur iš kur atvažiavom vėlai ten pat. Nu va, kraunam, įsivažiuojam greitai. Medžiai. Turim būti pirmas. Dėl aš nieko nepadariau, šipis, blėt, tik aš lenktyniauju. Atstok nachui. Dus nachui šia. Nu tu kurva, dar mane padauži kartą. Tadai pastuksenk. Nestos tau niekas. Viskas, visą gerą. Išvažiuoju aš. Važiuoju aš šuntą pristatyti, blėt, reikia man pinigai spaudžia. Nuo mėnų tu pabėgta su fūra, jėbis. Posūkis, aš tikiuosi čia važiuoju. Bet panašu, kad čia. Tu jau sustabdykite automobilį. Ha, sustabdysiu aš tavo automobilį, blėt. Kai sustabdysiu, tai nespėsi rinkt mentas. Aš 120 savo vynioju nuo jūsų. Sėkmės mane pagaut. Gaidžiai. Nu, jūs ką? Blėt, tik man reik pavai... Eik tu nachu! Netiečiai atsiprašau, biškelčiai. Nepykit labai, fūra pavogės. Kūro greitai. Va. O čia kūro posūkis, eik tu nachu, nu vėl, blėt, negerai. Čiūt išvegėm. Čia atstumai labai dideli, ratais, kvadratais reikia važinėti. Blėt. Atstok. Atsistokit, nu. Bet aš jums nieko nepadariau, blėt. Už ką dabar man, blėt, jūs mane stabdot. Pabandu šausiu atgal. Iš dešinės vieną jausį. Bet aš nežinau, man atrodo reikėjo stoti, nes mentai nebedraugiški. Jau ruošiasi iššaudyti. Jau pasišaudyti nori. Jau problemas. Vėl, blėt, paskui reiks remontuoti fūrą. Nes ant tiek atšaudo, kad gali būti negerai. Ne, spaudžiam gazą, svarbu jėmo, nes nepasivėja netokį greitį. Aš bandau laimėti lenktynės. Ar reikia atvažiuoti pirmam? Licenciją gal nusipirkčiau. Dar vieną fūrą kada nors. O. Įkurdžiau savo biznį. Svarbu ką atveduoti ir mentom jie pasiduoti. Tai nešaudykit, nu kai nešaudykit, aš veikit nachui. Dalbajobai jūs, blėt. Jau šaudo jie mane. Ne, pizda, viskas, dar vieną mentą. Ai, tu nachui mentą jūs, blėt. Nešaudykit, prašau. Žaudo. Stabdom. Atsipis atmentai. Kad šiut nenušovė manęs. Čia galvau nušaus. Nu nelys nei savo juostą vėl. Čia aš pirmas. Iš kur pasitai tiek greičio? Man fūra labai apšaudė. Dar kartą toks prikolas vis pizda. Davai, bandom dar greitą kūrą užlėkti. Benzino užsipilti. Mentai vėl. Mentai vėl. Akit nachui. Nu kurva gaidžiai jūs, nešaudykit. Ja, nepataikiai, lohai. Šauda, bet nieko nepataiko. Ai. Matai, jie spyglius, blėt, uždėjo. Šau spyglius į subinę šašikiškit. Nebent naudos bus, o dabar tai nieko jūs man nepadarysit. Čia aš valdžia, o jūs lohai. Tuo aš dar užsuksiu pasiremontuot. Visi iš viso nieko nepadarysit. Tik nepamiršt užsukite pasiremontuot mašiną. Aš tave matau. Vaflį. Gerai. Gali vėl šaudyt.
Ženklas! O, blядь! Ak tu nahui! Ne, blядь! Nu tu kurva! Давай, греть, вожок, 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 вожок. Штука 300. Эй, кто... Хорошо, ляйскит, ман пенегу ждерб. Нарс, вена копейка, блядь, суписта. Кашкип менту не бера, гал, не бесивия, йоу. Тас отгал вожуя, отбулом, как герой вару. Май тут по кайре. О, тас, блядь, вожуя... Вообще... Kas čia vyksta? Aš galiu paklausti. Gėdai, ką jūs darot? Tas greičiau už mane atbulom varo. Normaliai, dabar į priekį pradėjo važiuoti. Na dabar aš tebe lenksiu. Nes matau važiuoti nemoki. O, nuo kelio nuvažiavo. Ei, raminkis. Dėdas, raminkis, nesimaišyk. Nu tu kuro dalbajobas. Давай я шитаю келя трумпинчу. Ю шестас, как бы шестас, аж пирмас. Ман тогда и дальше не рейс посукт. И мы с тобой варисим, крови не пристатисим. Только сементу не бебусь. Не сте лохи у меня уж писа. Это фура не отравка, что келю, слиду, аркасира, буксуя, ратай. Nu mane vejas, šitoj, blėt, beršoną aplenks. Nu kuro važiuok, prašau tavęs. Triperit, ai mentai ten? Eik tu nahui, mentai, matro vejasi. Matro pizda toj. Tas mentus nustumė nahui nuo kelio. Jį stabdykit, ne mane, blėt. Pizda, vapšė, toj sustoisim. Žiūrėkit, beršoną, taip va. Oi, kas per triperis, fūra? Eik tu nahui, mane į tas aplenkė. Tu, blėt, jūs nenervuokit, nahui. Эх, ты нахуй, не та поспаудю. Эх, ты нахуй, ну ты курва, курва. Пошел ты нахуй, курва. Туда да попидеря, блядь. Ты, блядь, мне аплинки, иди нахуй. Туря, курва. Лоха, супистас, нахуй. Ментай, курва. А да попиздаю, нахуй. Ką tu šaudai, nahui? Kaidina. Gavau 16 tūkstančių baudą. 16 tūkstančių baudą gavau. 16 tūkstančių baudą, blėt, gavau. Gerai. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Mano šitą bankrotą gyvena. Jeigu nori dar vienos dalies, spauskit laiką ir padarysim. Šiandien tiek, ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų kartų. Davait, 16 tūkstančių baudų. Na tu, blėt negaliu.